krepšinio bičiuliai, mes pradedame dar vieną Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro transliaciją. Transliaciją, kurią pristato Citadelė bankas. Bankas visiems tavo poreikiams. Jūs rungtynėse Gargždai po patirto pralaimėjimo neseniai Utenos komandai šansų patekti į ketvirtfinalį. Dabar antri su trimis pergalėmis. Neptūnas dar be pralaimėjimų. Keturios pergalės. Ignas Sargiūnas, tritaškis pirmieji. Pradėjo rungtynės abi komandos. Rutherfordas prieš Majauską. Tokie nestandartiniai. Lambrechtui nebus lengva prieš Skotą pažaisti nugarą. Tačiau štai tokį sprendimą suranda Lambrechtas. Jenavičių tiesiog pražiūrė. Čia galbūt kažkiek ir nori akcentuoti Niko Vordo stabdymą, bet Tubelio rankose kamuolys, keičiasi ten ginamaisis prie Pacevičiaus. Gargždai, o Agilus Tubelis. Maime ketvirtyje. Gipsas liko prieš Vordą, meta iš tų taškų nuodas. Dar vienas Sterlingo yra ir Fordo Vordas. Jenavičius ten rinko perdavimą, pamatęs, kad šoka jau ant jo Vordas. Čia Mando Sursis greitą duos krepšinio lygoje. 3 tritaškiai iš 26, 11,5% taiklumas. O čia Jonavičiaus dar vienas rezultatyvus perdavimas. Vardas sulaukė perdavimo, įveikė Rutherfordą ir pelno dar 2 tritaškius atgal Sargiūnui. Čia be pražangos, Urkis perima kamulį, pasileidžia į priekį ir ten Gediminas Leščiauskas pataiso Urkio. Net ištraukė kamulį Ryanas Larsonas, jo pirmasis pasirodymas parketo. Atsiprašau, sugrįžimo universitete iš viso išmetė 112 tritaškių, pataikė 33. Ryano Larsono atsakymas čia. Skotas čia buvo arti, perimto kamulio, bet jį visgi pagavo. Gipsas smėgė savo. Gavrilovičius arčiau krepšio, taškų nėra, bet antruoju šansu pat sėkmingai. Dabar jau Neptūnas greitai susikūrė progą metimui. Girdžiūnas visiškai laisvas, 3 taškai. Ekipas Jonkus bando atsakyti taiklių metimų. To ir padaro Ernestas Jonkus. Daug tų sugrįžimų ir Deividas ir Vydis iš Amerikos grįžęs į Sender Lietkabelį. Ir tas pats Ignas Sargiūnas pametęs abu dvitaškius ir visus 3 tolimus metimus. Minus 7 naudingumo balai. O čia taiklus tolimas metimas. Rutherfordas laikosi ant kojų, Majauskas į kampą Gavrilovičiui, puikiai pasidalyja kamuolių Gargždai. Susispaudė būtų 7 minutės iki ketvirto kelnio pabaigos. Čia klysta Gargždiškiai, Sargiūnas pelno dar 2 taškus. Fordas žais iki galo. Surado gerą opciją čia, Sargiūnas, dar vienas jo tritaškis. Vordas gauna stogą nuo Pacevičiaus. Galiausiai pats. Gipsas po driblingo. 3 taškai. Sterlingas Gipsas prieš Larsoną. Na čia toks Neptūnų naudingas išsikeitimas. Gipsas prameta, bet Lambrechtas pataiso netikslumai. Ir čia reikėtų greitos pražangos. Jos nėra. Tubelis pelno 2 taškus su pražanga. Ir deda taškas į rungtynėse. Pelno 13 taškų ir Neptūnas iškovojo pergalę 83-78. Penkta Neptūno pergalė Citadelė KMT.